Paryžiaus mados savaitėje avangardinio stiliaus Olandų mados namai Viktor and Rolf pristatė griežto futuristinio stiliaus kolekciją. Pristatymas vyko palapinėje su pakeliamuoju tiltu Tuileries sodose. Pirmasis modelis išėjo ant pakilos su juodu švarku, didžiulė apykakle ir juodomis kelnėmis. Viktor and Rolf mados namų 2011-2012 metų rudens ir žiemos kolekcijos drabužiai buvo tik juodos, raudonos ir sidabrinės spalvų. Modelis žingsnavo skambant rankiai techno-stiliaus muzikai. Raudonai išdažyti veidai sukūrė demonišką derinį su drabužiais. Drabužių pečiai pūsti, kampuoti, suknelės su aplikacijomis. Sidabro spalvos suknelės priminė šarvus.